Šį sezoną 1000 km varžybose debiutuosim su nauja komanda, tai Neste Dream to Drive Pro. Komanda susideda iš 4 pilotų, tai mūsų treneris ir Dream to Drive projekto iniciatorius Tauras Padyla. Tada turėsime 16 metų jauniausią mūsų lenktynininką, tai Kasparas Raškelis. Ir iš praeitų metų London Grill Race komandos Oskaras Brazaitis ir aš Eimantas Navikauskas. Praeito sezono startas taip nuteikė tikrai optimistiškai ir parodė, kad neturėdamas kažkokios patirties didelės, tarkim, ten kiti vaikystė važiuoja su kartingais ir daro tą step by step, nes iš karto pradėjom važiuoti Baltijos šalių žiedinėse lenktynėse. Ir praeitais metais tapom TCR klasės vicečempionais. Mūsų atvejis kažkiek parodo, kad iš tikrųjų simuliatoriai veikia. Ir nors kaip mes pasirodėme pirmose lenktynėse, tai iš tikrųjų mūsų žiūrėjo labai skeptiškai visi. Galvoja, kas čia tokie naujokai iš karto pradėjo nuo tokio rango varžybų. Ir tikrai tas požiūris jau šį sezoną matom, kad labai pasikeitė. Ir matosi iš to, kad tie lenktynininkai, kurie gal anksčiau neįdavo į simuliatorių akademiją, nes treniruodavo, jie dabar pradėjo jau ateiti, treniruotis ir tikrai pamatė, kad simuliatoriai gali išugdyti tavo tam tikrus gebėjimus važiuoti greitai trasoje. Pati ta CR klasė, tai pasaulyje jinai yra sparčiai populiarėjanti ir gal turbūt viena iš populiariausių klasių, kur yra daugiausia čempionatų, daugiausia dalyvių. Ir TCR klasė važiuoja lenktynininkai nuo 16 metų, tarkim, nuo jaunų kažkokių talentų iki buvusių Formulės 1 lenktynininkų. Plius automobiliai yra visi suvienodinami, tai tu neturi jokio techninio pranašumo. O viskas priklauso nuo vairuotojų meistriškumo įgūdžio. Vairuoji, registruokis driveti.com ir laimėk degalų 1000 km.